Jus sveikina S+ skaitmeninė televizija. Norėdami suderinti skaitmeninės televizijos imtuvą Global, vykdykite instrukciją. Pirmas žingsnis – senų nustatymų ištrynimas. Spauskite meniu mygtuką, valdymo pulto mygtukais pažymėtais rodyklėmis aukštyn žemyn, pasirinkite punktą Gamykliniai nustatymai ir spauskite OK. Jei slaptažodis nėra keistas, įveskite 0000 ir spauskite OK. Panaudojus šią funkciją, vėl bus atkurti standartiniai gamykloje užprogramuoti nustatymai ir vėl spauskite OK. Antras žingsnis. Dabar pasirinkite norimą kalbą. Šiuo atveju mes renkamės lietuvių kalbą. Punkte nustatymas spauskite OK. Pasirinkite punktą Linear Scan ir spauskite OK. Punkte pradinis dažnis naudodami skaičių mygtukus įveskite 122000, jei gyvenate Šiauliuose. Jei gyvenate Radviliškyje, įveskite 386000. Dabar pasirinkite punktą galutinis dažnis ir įveskite 458000, jei gyvenate Šiauliuose, o jei Radviliškyje, tuomet 474000. Pasirinkite punktą Pridėti simbolį ir įveskite skaičius 6875. Pasirinkite punktą Moduliacija ir naudodami mygtukus pažymėtais rodyklėmis šonus pasirinkite 64 QAM. Dabar pasirinkite punktą Žingsnis ir pasirinkite 1 MHz. Pasirinkite punktą Tinklo paieška ir pasirinkite Įjungti. Dabar pasirinkite punktą Ieškoti ir spauskite OK. Pasibaigus paieškai, spauskite meniu ir Exit. Kai kurių modelių televizoriuose reikalingas papildomas nustatymas. Esant bet kurio kanalo vaizdui spauskite meniu mygtuką. Pasirinkite punktą Vartotojo pasirinkimai ir spauskite OK. Dabar pasirinkite punktą Video formatas. Mygtukais pažymėtais rodyklėmis į šonus pasirinkite režimą RGB ir spauskite OK. Po to spauskite Exit ir dar kartą Exit. Štai ir viskas. Gerų įspūdžių linkime su S+ skaitmeninė televizija.